Papildomą taisyklę. Čia ir Eimantas Stankevičius, 21 metų LKL debiutantas šiame sezone, pradeda savo pasirodymą. Ir švelniai tariant, nepasisekė. Labai gaila, bet šiaip Jonas kalbėjo, dabar be pertrauką nėra. Liūdnas 16 taškų Eimantas Stankevičius. Toliau išlieka visai neblogos, pabandyti šokti į kitą etapą. O Kristupas Žemaitis finišuoja su 11 taškų kraičiu. Tai ir kalba du kart prieš Klaipėdos Neptūną dviejose rungtynėse jis yra pataikęs po Eimantas Stankevičius ir atrodo, kad to nepavyks padaryti iš ankstiniam favoritui. Ir taip, ir Čiaunsi Kolinzo rezultatas toks, kad aš apakęs. Čia... Tik 11 taškų. Kraičiu tu žengtum toliau. Be šansų, Ryti. Martynas Varnas, krepšininkas, kuris gerai pradėjo sezoną. 14. Ir dar šansas tapti lyderiu iš šio metimo. 17 taškų. Turim toliau, o Runkauskas dar bando priartėti bent jau prie Stankevičiaus. Ir gali su šiuo metimu jį pavyti, yra. 16 taškų, kol kas antras geriausias rezultatas. Paskutinė serija ir čia gali nebe taip ir įspūdingai viskas pasibaigti Slovėnui. Na ir štai dabar metimas, kuris jau nieko nebegali pakeisti, tik tai devyni taškai. Iškristo irgi. Paulius Valinskas yra dalyvavęs tokiame konkurse ir atstovavęs Kauno Žalgirį. Ir reikia paskubėti išmesti kamuolius. Ir aišku, aukščiau dabar gali kilti Valinskas. Ar spės išmesti paskutinį kamuolį, nespėja išmesti. 15 taškų ir jis kol kas yra ketvirtas. Taip. Tikrai gerą formą dabar yra pagavęs. Tik pat įdomu, kaip su savijauta, kaip su nuovargio ženklais. 2 taškų vertės kamuolys, 6 taškai. Ir visai realu Osvaldo Liusevičiui pagerinti geriausią rezultatą. Štai dabar. O čia rock'n'rollas iš Liusevičiaus. Ir 11, taip. Paskutinis iš šio konkurso. Ai. 15, na ir... Ir 3 taškai. Taip. Tiksliau vyko kandidatų juos aplenktis ir Vytis Lukošiūnas, broliai Lavrinovičiai. Na, čia talentas, kuris ir yra vertinamas dėl savo. 16. Ir 18. Ne. Ai. Trys žaidėjai turi po 16. Taip. Ir žaidėjas, kuris tikrai gali čia pagadinti gyvenimą. Yra. Štai jis, taigi Karolis Lukošiūnas gali tapti lyderiu, jis juo tampa ir gali dar pagerinti rezultatą. Taip, 18 taškų geriausiai. Vieno kelialapio. O. Pirmieji metimai netiksliai. Taip, bet jau jos nėra ir brolis sudalyvavo. Sudalyvavo, neliko paskutinis ir surinko 12 taškų. Ne tik, kad neliko paskutinis, dar duoti vaizdų šiandien. 9. Žinai, kai vienam nepasiseka, kitas kažką tikrai gali nuveikti. Na, ir akivaizdu, kad mes galim turėti naują lyderį. Ir Dariusas Lavrinovičius. 11 taškų pakartotas geriausias rezultatas ir čia Karolis Lukošiūnas. Mano žaidėjai yra laimėjęs. Fantastiškas Klaipėdos Neptūno darbas rengiant snaiperius. Ai, tas 2 taškų vertės kamuolys neįkrenta. Taip, bet dar yra galimybė. Ne, jau nebėra. Yra galimybė dar pakartoti rezultatą, taip. Ta ir daro Martynas Varnas. Ojoj, čia nepavyko išmesti, gerai suimti kamuolio Osvaldui Olisevičiui, bet bando įsivažiuoti. Mažiausiai. 8. 9. Ir turim 11, taip. Ojoj, metimai pradėjo kristi pro šalį, dar šansų yra pagerinti Varno rezultatą. Ir štai šis metimas esminis, yra. 18 taškų. Čia ir palaikymas iš sirgalių, kurį gauna Karolis Lukošiūnas. Leidžiančių dar kovoti yra. Bet reikia dabar jau tobulai pabaigti šią seriją. Ir viskas. Viskas. Karolis Lukošiūnas krenta iš kovos, surinkęs 16. Dariušas Lavrinovičius padarys dar kartą tokį žygdarbį. Kol kas reikia taikliau Dariušui, norint kovoti dėl vietos finale. Ir štai šiandien. 14. 15. 16 ir į finalą! Ai. Kiek nedaug trūko. Finalas pralauš ledus. 18 taškų šiais metais yra geriausias rezultatas. Kartą savo karjeroje tokį konkursą, jis visą laiką daug surinkdavo iki finalo. Taip. O čia Martynas Varnas ir jo pirmieji metimai. Stabilus, koks buvo su 17 taškų. 15, nors 17. Čia labai svarbus metimas. Nėra ir sakyčiau, kad... Osvaldas Olisevičius. Laimėtų būtent Olisevičius. Ir Gintaras Einikis, manau, kad lygiai taip pat... Be jokios abejonės gali. Taip.
Čia 5, 6. Ir 8. Įkrenta ir dar čia nieko aiškaus kol kas nėra. Tikrai, tikrai ne. 12. 13. Reikia geros pabaigos. 14. Ryškina. Gali išlyginti. Ir gali laimėti oro snaiperio titulą. Gerai! Osvaldas Olinsevičius!